Žemėje karaliauja tamsa, šaltis, skurdas ir nuolatiniai lietūs. Našlaitis elfas dar nežino, kad galbūt yra paskutinysis iš savo giminės ir kad galbūt turi tiek stebuklingų galių, kad užtektų ir visą pasaulį išgelbėti. Paskutinis elfas – tai knyga tiems, kurie visada svajojo sutikti drakoną ir tiems, kurie kartais jaučiasi šiek tiek vieniši, kurie žino, kokia svarbi laisvė ir nebijo dėl jos kovoti. Tai knyga visiems, kurie yra arba kada nors norėjo tapti dideli ir stiprūs.